Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Laidą rengia Lietuvos architektų sąjunga. Sveiki, mėly Žinių radijo klausytojai, su jumis laidos autorė ir vedėja Rūta Leitonaitė. Kokio dydžio būste gyvenate? O kokiame norėtumėte gyventi? Kokybišką būstą dauguma įsivaizduoja kaip erdvų su kambariais kiekvienam šeimos nariu individualiai ir bendromis patalpomis šeimos buvimui kartu. Deja, toli gražu ne kiekvienas finansiškai įkanda tokią erdvę svajonę. Kita vertus, jeigu visi galėtų svajojamo dydžio būstus įsigyti, mūsų planeta tikriausiai jau būtų peržengusi klimato ir gamtos resursų apokalipsės slenkstį. O gal galima gerai gyventi ne tik, kaip dabar populiaru sakyti, turint mažiau daiktų, bet ir mažiau erdvės, turint labai labai mažai erdvės. Tarptautiniame architektūrinių idėjų konkurse MicroHome architektų iš viso pasaulio komandos buvo kviečiamos pateikti vizijas, koks galėtų būti labai mažas, vos 25 kvadratinių metrų ploto namas, skirtas dirbančiai porai. Beje, namas turėtų funkcionuoti autonomiškai, tai yra nebūti prijungtas prie jokios miesto infrastruktūros. Tarp dalyvių pasižymėjo bei paskatinamąją premiją gavo ir studentų iš Olandijos komanda, kurioje Lietuvos architektė Aistė Rakauskaitė. Su ja ir kalbamės. Sveiki, Aistė. Sveiki. Kodėl mikrobūstas yra aktuali tema? Kokias miestų problemas jis padėtų spręsti? Tai pirmiausia, gal pradėkim nuo to, kas visgi yra tas mikrobūstas. Tai kad tai yra dažniausiai iki 50 kvadratinių metrų gyvenamoji erdvė. Ir iš tikrųjų mikrobūsto tema yra aktuali jau kelis dešimtmečius. Istoriškai tai lėmė 2005 metais įvykęs uraganas Katrina, kuris iš tikrųjų Amerikoje sukėlė didelę suirutę ir daugelis gyventojų neteko gyvenamojo būsto. Todėl buvo pradėta atsižvelgti, kad visgi galbūt mikrobūstas būtų išeitis šią problemą įspręsti. Ir taip pat tam didelį postumį padarė, visam šiam idėjimui didelį postumį padarė 2009 metais įvykusi krizė, kurios metu taip pat daugelis gyventojų negalėjo įsimokėti nuomos ir reikėjo keltis į žymiai mažesnius būsto vienetus. Tai būtent šios problemos aktualios ir šiandien, aš manyčiau, ypatingai didmiesčiuose, kuomet būstas tampa vis mažiau prieinamas ir gyventojai ieško ne tik mažesnės būsto kainas, tačiau ir siekia mažesnių būsto išlaidų. Tai ir kaip jūs minėjot, iš tikrųjų, kokias miesto problemas gali tai padėti spręsti, tai aš manyčiau, tai labiausiai susiję su darne miesto plėtra. Tai reiškia, vietoj to, kad mes tam pačiam plote galim pridaryti tiesiog daugiau būsto vienetų. Tai reiškia, suteikti daugiau gyvenamosios erdvės ir apgyvendinti daugiau gyventų. Tai būtent yra susiję su darne miesto plėtra. Mes kokybišką būstą vis tiek siejame su didesne erdve. O kaip labai nedidelė erdvė gali užtikrinti vis dėlto kokybišką gyvenimą? Kokie pagrindiniai architektūriniai ir inžineriniai sprendimai būtų būtini jūsų nuomonė? Tai pirmiausia, galbūt norėčiau pabrėžti, kad kai mes kalbame apie mikrobūstą, tai nebūtinai kvadratiniai metrai yra svarbiausias rodiklis. Tai vis dėlto svarbiausia, kaip mes įgaliname tuos kvadratinius metrus, kokias funkcijas mes jiems suteikiame. Ir tai, manau, jau yra architektų ir inžinierių bendros kūrybos vaisius. Tai reiškia, kad netgi pačios mažiausios detalės yra labai svarbios šioje būsto koncepcijoje, kadangi jos gali labai smarkiai lemti gyvenimo kokybę. Ir kaip ir minėjau, tai tam tikri inžineriniai ir architektūriniai sprendimai, kaip jau minėtas off-grid sistema, kuri atsijungia nuo miesto infrastruktūros ir iš tikrųjų taip pat pastato pati struktūra ir kaip mes įsivaizduojame, iš ko pastatas bus pagamintas. Bet labai svarbu, kad būtent šie architektūriniai ir dizaininiai sprendimai būtų plėtojami kartu su inžinierių pagalba.
Tai ir papasakokite apie savo projektą, kurį pateikėte konkursui ir laimėjote paskatinamąją premiją. Tai iš tikrųjų, pirmiausia, tai mes, mūsų komandoje buvo trys asmenys, tai buvau aš ir taip pat mano dvi kolegės, architektė iš Olandijos, Savana van Herebain, ir taip pat inžinierė Kiana Mousavi iš Irano. Tai iš tikrųjų mes turime labai skirtingus kultūrinius fonus ir skirtingą kultūrinį supratimą apie architektūrą, tačiau nusprendėme, kad visgi mūsų pagrindinis tikslas bus atsižvelgti į tvaraus dizaino principus. Ir pagrindinė šio projekto idėja buvo tai, kad mikrobūstas atspindėtų minimalistinį gyvenimo stilių ir taip pat minimalistinius prieinamumo kaštus ir taip pat netgi minimalistinius konstrukcinius principus. Tai reiškia, mes viso proceso metu galvojame apie tai, kaip pastatas yra pastatomas ir galbūt netgi po to bus išmontuojamas ir nebenaudojamas tų pačių žmonių. Tai trumpai tariant, mes projektavome namą ant vandens, buvom įkvėptos Olandijos pavyzdžių, kuomet būtent gyvenamojo ploto stygius mieste priverčia ieškoti kūrybingų sprendimų. Ir netgi vandens plotas, yra kanalai, gali būti išnaudojami kaip namo sklypas. Tai mūsų projektuojamas namas ant vandens, jisai iš tikrųjų stengiasi kuo mažiau eikvoti aplinkos resursų. Tai reiškia, tokios paprastos dizaino detalės ir inžineriniai sprendimai, kaip visas namas yra montuojamas iš tam tikrų blokų, kurie yra pagamindami iš lengvai perdirbamos ir lengvai išgaunamos ir atsinaujinančios medienos, taip pat su viduje esančiais netgi jūržolėmis, kurios puikiai veikia kaip insulacinė medžiaga. Taip pat mūsų tokie sprendimai buvo kaip tam tikri vandens resursų naudojimai, kaip, pavyzdžiui, pagalvojimas, kodėl mes negalime to pačio vandens, dušo vandens naudoti toleto vandeniui nuleisti, kodėl mes turime naudoti geriamą į vandenį visiems šitiems dalykams. Tai visi šitie maži sprendimai ir sukūrė mūsų tą bendrą koncepciją, bendrą tvaraus namo koncepciją ir padėjo mums iš tikrųjų gauti tą garbingą paminėjimą. Tai visgi galutinai galėčiau pasakyti, kad vis mikro home competition'e buvo labai svarbus tos visos mikro detalės ir mikro idėjos, kurios sudaro tą bendrą pastato viziją. Konkurse be jūsų apdovanoti ir kiti konkursų darbus pateikė autoriai, trys prizinės vietas pelnė projektai, kiti garbės apdovanojimai. Kas iš šiuose projektuose pateiktų sprendinių jums pačiai padarė didžiausią įspūdį, labiausiai nustebino ir jūsų nuomonė galėtų būti tikrai panaudota ir pakartota projektuojant didesnius namus? Tai iš tikrųjų, kas labiausiai džiugina, sakyčiau, tai, kad visi konkurse dalyvavę darbai susiję su tvaraus dizaino principais. Tai reiškia, architektai ir inžinieriai bendrom jėgom bando spręsti klimato kaitos problemas. Kadangi, kaip žinia, statybų sektorius rikiuojasi pirmoje vietoje pagal išmetamus CO2 rodiklius, kurie ir lemia klimato kaitą, taip pat ir mūsų minimo vandens užterštumą. Ir būtent visi šie projektai į tai atsižvelgia ir bando kurti kuo labiau, kuo tvaresnę aplinką. Ir taip pat atsižvelgia į tai, kad jau gyventojai, kad jų mąstysena, gyventojų mąstysena keistusi ir iš tikrųjų jie taip pat būtų susiję su ta gyvenamąją aplinka ir kaip būtų jinai kuo mažiau eikvojama. Tai šitas mane labiausiai nustebino ir iš tikrųjų labai džiugina. Tai tiek. O iš konkrečių sprendinių gal kažką tai paminėtumėte? Tai iš tikrųjų buvo labai įdomus pirmosios vietos nugalėtojas, tai yra labai radikalus sprendimas. Iš tikrųjų, kur besinaudojant mobiliosiamis technologijomis, susikuriama savo gyvenamoje erdvė. Tai yra iš tikrųjų gan utopinis sprendimas, tačiau labai įdomiai padantis pažvelgti į gyvenamąją aplinką.
kaip visiškai tuščią erdvę galima užpildyti vis skirtingais funkciniais sprendimais. Tai projekto esmė yra tokia, kad mobiliają įrangą galima, pavyzdžiui, iš lubų nusileisti lovą, paskui ją pakelti, nusileisti virtuvės stalą, ar taip? Taip, būtent. Tai visi šie sprendimai, tas visas nusileidimas tam tikrų funkcijų iš lubų yra iš tikrųjų labai unikalus ir niekur nematytas. Šiuolaikinio žmogaus gyvenimas per pastaruosius dešimtmečius labai pasikeitė. Daugeliu namai tėra vieta, kurioje tik tai grįžtama miegoti. Bet atsitiko 2020-ieji ir namai staiga tapo vieta, į kurią susitraukė visas pasaulis. Čia ir poilsiaujame, ir pramogaujame, ir dirbame, ir mokomės. Kaip šias bendras tendencijas ir paskutinių metų aktualijas atspindi mikrobūstas kaip tipologija? Tai iš tikrųjų, kadangi aš šiuo metu gyvenu ne Lietuvoje, o Olandijoje, tai ši tema labai dažnai yra eskaluojama būtent šiuo metu, krizinių laikotarpių. Ir iš tikrųjų, kadangi aš gyvenu Rotterdame, tai teko susidurti su vienu architektu, tai yra Jan Willem, kuris propaguoja tiny house, vadinamo mažo būsto koncepciją ir net įsteigia akademiją, kurioje mokoma apie tam tikrus dizaino principus ir kaip žmonės turėtų gyventi tame mikrobūste. Tai visa ta akademijos koncepcija iš tikrųjų padeda visiškai pakeisti požiūrį ir galbūt pereiti prie minimalių sprendimų ir suvokti, kad netgi mūsų paprastam bute galbūt mums nereikia tiek daug daiktų, mums nereikia tiek daug vietos ir mes galime visiškai pakeisti savo požiūrį. Tai manau, tai labai aktualu yra šiuolaikiniam žmogui, kuris ieško gyvenamojo būsto vietos didmestyje. O kam skirtas mikrobūstas? Jūs kalbate apie paskutines inovacijas. Atrodo, kad tai orientuota daugiau į jauną žmogų, bet galbūt mikrobūstas būtų išeitis ir seniorams ar didesnė šeimai? Tai visgi galbūt reikėtų pradėti nuo to, kad mikrobūstas yra, galim tai pavadinti kaip idėjinė koncepcija. Tai reiškia, galbūt šeimai, kuri šiuo metu statosi namą ir mano, kad visiems vaikams reikės po atskirą kambarį, taip pat reikės ir darbo kambarį, reiktų apsvarstyti tokius idėjinius sprendimus, kaip, pavyzdžiui, kas atsitiks, kaip vaikai išvyks iš namų, kai išvyks gyventi į kitas vietas, kas atsitiks su tais kambariais, kas atsitiks su to gyvenamojo plotu ir ar tikrai tiek daug jo reikia. Tai čia galbūt pirmiausia idėjinis mąstymas gali labai prie to prisidėti. Ir aš manau, mikrobūstas visiškai yra prieinamas, pavyzdžiui, studentams ir tiem patiems seniorams, kurie labai daug galvoja apie gyvenamojo būsto išlaidas ir taip pat tai susijęs su gyvenamojų plotu, kad, pavyzdžiui, kiek mes iš tiesų norime tvarkyti to ploto, kiek mums iš tiesų jo reikia. Tai, manau, tai yra labai daug privalumų turinti koncepciją. Nu, kiek šita koncepcija turi realaus pagrindo? Jūsų nuomonė, ar Lietuva būtų pasiruošusi priimti mikronamus į savo miestus ar ne? Visgi galvočiau, kad Lietuvoje mikronamai pirmiausiai bus populiarūs šeimoms arba tiesiog jauniems žmonėms, kurie nori keliauti ir gyventi skirtingose Lietuvos vietose, kas dabar ir matoma tendencija, ypatingai nuo praeitų metų, kuomet mes galime dirbti nuotoliniu būdu ir mes neturime prisirišti prie vienos vietos. Tai būtent ši namo koncepcija ir padeda tai pasiekti. Tai reiškia, mes galime būti visiškai skirtingose Lietuvos kampeliuose ir turėti visiškai tokią pačią gyvenimo kokybę, kaip, pavyzdžiui, didmestyje. Tai visgi manau, kad tas off-grid sistema bus populiari ateinančiais metais ir ypatingai tarp žmonių, kurie mėgsta keisti gyvenamąją vietą. Ačiū, Aistė. Šiandien kalbėjome su architekte Aistė Rakauskaitė, kuri kartu su kolegėmis sukūrė projektą, kuris tarptautinėme architektūrinių idėjų konkurse Micro Home laimėjo paskatinamąją premiją.
Dėkoju pašnekoviai, ačiū Jums klausytojai, taip pat dėkoju Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondui. Priminsiu, jog šį ir kitus laidos reikia architekto įrašus galite rasti žinių radio svetainėje žiniuradijas.lt. Taip pat ieškokite laidos paskyros Facebook'e. Viso geriausio. Laidą rengia Lietuvos architektų sąjunga.